Nu, komandų žaidimą vertinu gerai, kadangi laimėjom. Tai čia visada tai būna, kada laimi, vertini gerai, bet aišku, buvo tokių klaidų, kurių kai kurios dar taisytinos ir matyt, sakysim, ateity, kada reikia žaisti gynyboje, kai kurios klaidos, aišku, mums gali brangiai kainuoti. O šiaip žaidimas buvo geras, abi komandos buvo gana stiprios ir rezultatas rodo, kad jos, kaip sakyti, žaidė, kaip sakyti, temtai. Tai yra smagu žiūrėti, žiūrovams yra smagu, iš šono žiūrėti smagu, kada vyksta, sakysim, aktyvi kova, aktyvi žaidimas, korektiškas žaidimas, nebuvo jokių, kaip sakysim, didelių tokių, sakysim, kad traumos neįvyktų ir panašiai dalykų. Tai smagu buvo žiūrėti. Pirmiausia, kalbant apie mumis, tai dar turim daug dirbti gynybai ir svarbiausia, tai toliau dalintis kamuoliu, kad nebūtų pykčių tarpusavį ir dar turim daugiau susižaidimo, turim viens prie kito priprasti, nes nesimatėm visą vasarą. O kalbant apie priešininkus, tai iš tikrųjų daug gerų krepšininkų buvo palyginus su mūsų lygiu ir jų treniruočių darbo, kiek įdeda. Tai mes visai neblogai pasirodėm tokiam kontekste. O šiaip viskas neblogai, tikėkime, kad laimėsim dar prieš juos, jeigu bus antras ratas.